Išprotėjusi močiutė. O Dieve. Lia. Toliau plėsėsti. Ups. Atsidėko tokia. Tam. Ką tu čia veiki? Gerai, kad tu vėl nieko neužsakinėjai. Galiu? Aš tiesiog tak pasiskolinsiu, kompą, kas tiesiog kaip blogo. Čia tik biški. Aš tiesiog gal pažiūrėsiu. Aš čia viršaus nusileidžiu. Kaip čia tyti? Sugalvojau, kad čia labai kietas. Čia, kaip nuostabu. Čia tis. Turisi taip. A kas čia sofą pastumė? Nu kas čia per vaikai? Nu tai jų šudukai. Nu kad jisai daudaulėsi. Man patiko. Pagaliau atsikėliau. Galime prisėsti. Nu ko tu čia jaunuolį nemokė atsisėsti? Aš pastumiau sofą. Puiku. Apsispręskit, ponė. Ar jums... Tik nesakyk, kad vėl kažką užsakėt. Nu, žinoma, kad tu sakiau. Kągi... Nu, daugiau tau močiutė neduosime kompo. Kas ten vyks? Ai, močiutė, pasakėm, kad daugiau negausit kompo, nes jinai per daugiau mums visko užsako. Kažin ką dabar užsakė. Tikiuosi ne tą milžinišką dėžę antrą. Gi mes jau ją turim. Gerai, bet tokią pačią. Nu, nežinau. Dieve, aš čia geriau nesėsiu čia močiutė. Išsisėdėję. Nežinau. Gal ir prisėsti. Kitu metu. Atvežiau užsakymą. O kamuolį atvezėt? Vacyta. Taigi jūs turite. Nepamiršau. O ne. Ką čia kamuolys rieda? Vėl man reiks įgaudyti. Va, kamuoliukas. Va, jūsų antro tokia pati dėzė, kokia jūs jau buvote užsisakę. Tai jo, 20 euliukų. Į plasą. Ui. Viso gėlų. Ką močiutė užsakė? Kol kas, nežinau. Ateik tu, močiutė. Sėdulis suslakintas. Vėl kažkas. Čia nutiko. Labas. Jėga. Nu patraukit šitą milžinišką kamerą. Ką jūs tai filmuojat? Prašom, vaikučiai, čia jums. Taigi tu jau buvai tokią nupirkus. Ne, pasižiūrėkit, kokių jie dalykų yra. Nu tai tie patys. Ne tie patys, čia kamuolį pridėjo. Vau, čia tas pats kamuolys, kuris susibodęs. Einu į kambarę. Kur padėti tą dėžę? Ai,
Į lauką. Ko tu čia bobė stovi? Tikiuosi vėl neateis tas girtuoklis. Ne. Girtuokliu! Prašau, čia aš netyčia. Nu jo, tą mačiutę tikrai išpratėjusiu. Girtuokliu! Va, girtu. Štai lipam. Kodėl čia reikalai? Todėl. Fu, vėl mama įsimirda po šito bomžo. Tu kas per bomčiukas, tu durnas. Labas. Oi. Kokie jūs faini. Nagi pasipacėjam. Ačiū. Turiu atsisėsti ir nuleisti savo bjaurėją koją. Bjaurėją. Gražiai sėdžiu. Taip, o kas atsitiko tavo kitai kojai? Gi sakiau, jinai va čia guli nulūžo. Nu, tai aš be jos kaip tik geriau gyvenu. Turi dar kažkokį butelį alaus. Atleisk, neturiu. Degtinės aš einu nusipirksiu. Oi, gerai, tas berniukas tas blogas. Jis geriausias. Degtinės nėra. Ai bus gerai ir gal ir puodelį šampano. Ai, gal grįši namo. Aš namas. Va. Atsinesiu į puodelį šampano. Ui, kaip ačiū. Sau. Man šita suknelė labai tinka. Labai. Fu, tas girtuoklis, kodėl aš iš viso pačioj miegu? Duklytė, tavo čia vieta. Kas yra, močiutė? Man nepatinka tas. Nu, duklytė. Taip, čia mano naujasis tėtis? Taip. Nesiruošiu su juo būt. Ne. Jis tavo senelis. Bet aš čia pirmą kartą matau. Ir vis dėlto mano mamytė. Ai, duklytė. Jis tavo tėtis. Nu, aš to irgi nenoriu. Tai kodėl jį prisikvietei? Nes noriu. Ne taip. O kam tu vėl tos papus atsidengi? Nu, tai kažkaip per papukai. Tokia mada, tai tu savo atsidenk. Tokia yra mada. Nesiruošiu. Nori vaikino kieto, va tuo. Taip. Tu jį myli. Taip. Kodėl neprisipažinai? Jau buvau prisipažinęs. Jisai myli, žinau. Oi, aš juokiuosi ir rėkiu. Viskas gerai. Kam visus namus reikia versti? Einu miegoti į televizorių. Taigi tu turi savo luoką. Nu tai nereiškia, kad aš bobutė turiu būti. Tai tavo lova reiškia, kad tu bobutė. O kaip nori? Čia irgi labai atsiprašome šitą šiek tiek nekultūringą nuotykį. Labai atsiprašome. Myliu. Labai atsiprašau. Viskas gerai. Aš miegojau. Blangusis, priimk mane. Ačiū, kad žiūrėjai.